Jeigu jūs, sakykime, turite drąsos atvirai pasakyti, kodėl jūs išėjote anksčiau iš tarybos antroje kadencijoje, tarp kitko aš tą žingsnį jūsų vertinu kaip labai garbingą, gal galite pasakyti, kas buvo priežastis, kodėl jūs palikote miesto tarybą ir išėjote iš miesto tarybos? Ir pasitraukėte be abejo iš tuometinės partijos, kurioje mes buvome draugai. Gal galite pasakyti? Taip, tuo metu labai galiu pasakyti, be abejo. Atsimenu gal ne visas detalės, bet pakankamai gerai atsimenu. Ten buvo du sakiniai, jie labai garbingi, du sakiniai. Visą esmę. Tuo metu skilo partija, kurioje mes tuo metu kartu buvome. Ir iš tikrųjų nebuvo entuziastas skaldymo tuo metu. Ir na, net ne iki galo entuziastingai pritariau, nors klaidingai nepritariau tam skaldymui. Ir tikrai nenorėjau likti su ta partijos dalimi, kuriai, na, sakykime, moralės autoriteto kilstelėjimas buvo labai svarbus. Ir tiesą sakant, pagrindinis motyvas buvo tai, kad aš nesijaučiau, kad būtų garbinga išeiti iš partijos, su kurios sąrašu atėjau savivaldybės tarybą ir kartu likti tarybos nariu. Man atrodo, kad garbinga yra išeiti. Remigijau, čia pusė tiesos, pusė tiesos. Kita pusė tiesos buvo, bet aš gerbiu dar kartą pasakysiu, čia yra garbingas, retas toksai polygis Lietuvos politikoje. Tuo metu tam tikros interesų grupės ir steigėjas Laisvos rinkos instituto, kuriam tuo metu vadovavo Remigijus Šimašius, pagrindinis instituto remėjas buvo iškėlęs sąlygą. Arba jisai išeina iš mūsų frakcijos ir prisijungia prie kitos dalies, kuri tokiu būdu buvo atskelta, tada ir skilo Lietuvos liberalų ir centro sąjunga, atsiskyrus dabartiniai partijai, ir Remigijus tiesiog negalėjo pasakyti ne. Tai kompanija, šios pavadinimo nenoriu minėti, tos labai nesudėtinga pažiūrėti, bet aš tik noriu pasakyti, kad tai buvo garbingas Remigijaus sprendimas, nes jis tikrai galėjo išeiti į kitą dalį, kur atskilo. Bet tai buvo verčiama Remėjo instituto, tai noriu pasakyti. Būtent va, taip, va čia yra atsakymas, kad Remigijus pasirinko Remėjo diktatą ir, kaip sakant, instituto gerovę, nes nuo jos priklausė. Bet tai gyvenimiška matyti. Gerai, ypač bet Aš tiesą sakant, matydamas, na, vėlgi, aš labai atsiprašau, kad mes kalbame ne apie Vilnių dabar. Tikrai, nu... Mes kalbame apie principus, Remigijus, tai yra labai svarbu. Nori apie mus užduoti klausimą, bet labai atsiprašau, kad ne apie Vilnių kalbame. Tai aš tiesą sakant, eidamas į debatus su ponu Artūru, galvojau, na, ką, kokią tokią kortą gali ištraukti, išmesti, sukurti, ne? Buvo jau kaimynė, kurios nėra, ar ne, ir kurios... Tiesą sakant, nuotrauką kartu mes galim parodyti, kaip mes vakar beje aptarėm labai su visais kaimynės labai įdomius dalykus. Buvo kas ten dar kažkokių labai keistų dalykų, na, kurie iš viso kosmosas. Nežinau, ką jūs dar galite sugalvoti. Va šito dalyko tikrai nepagalvojau, kad jūs galite tokį dalyką sugalvoti. Ir ponas Artūrai, tai aš jums... Palikime jūsų sąžinį. Tai yra, na, kaip čia grįžkim prie Vilniaus. Kliedesys.